Hatchbackas ar crossoveris? Ko gero toks pirmas klausimas šauna į galvą pamačius antros kartos Subaru XV. Man tai ko gero peraugęs ir labai stipriai nuo žemės pakeltas hatchbackas. Tačiau gamintojai deklaruoja, kad tai yra crossoveris skirtas miestui ir šiek tiek bekeliai. Kaip yra iš tikrųjų, to jau išsiaiškinsim. Na, o šiandien mes išbandom 2020 metais pagamintą Subaru XV, po kapotu Mild Hybrid sistemą, turintis 2 litrų darbinio tūrio benzinas su 145 arklio galiom, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai, visi kitokio pasirinkimo su šiuo modeliu mes ir negalėtume turėti, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 149 gramam vienam kilometrui. Kaip jums minėjau pradžioje, tai yra antroji XV modelio karta. Pirmosios gamyba buvo pradėta dar 2011 metais ir modelis buvo gaminamas 7 metus iki 2018, kuomet pasirodė štai ši antroji karta, kuri ir dabar dar yra pardavinėjama nauja prekybos vietose. Tiesa, truputėlį pasikeitusi, nes 2021 metais gamintojas išleido faceliftą. Na, skirtinga galia turinčių variklių šiame modelyje yra vos 5. Tiesa, į tuos 5 variklius eina ir benzininiai, ir mild hybrid sistemas turintis modelį, ir net plug-in hybridai. Pats silpniausias variklis 1,6 su vos 114 arklio galių. Tuo tarpu pats galingiausias 2 litrų su 156 arklio galių. Labai galingo variklio pasirinkimo XV modelis neturi. Na, Euro NCAP saugumo testuose buvo įrodyta, kad XV ir saugus modelis matys pelnė visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Na, o mūsų autoplus.lt portale tokių automobilių pasirinkimas taip pat yra. Aišku, čia nėra Volkswagen Passat ar Audi A6, todėl skelbimų kiekis nėra toks didelis, bet šiuo metu galite rasti tiek benzininių modelių, tiek mild hybrid sistemas turinčių, tiek ir keletą plug-in hybridų. Žiūrint į kėbulą iš priekio, tai matosi, ko gero, labai įprastas vaizdas, įprastas Subaru šeimos veidas, puikiai atpažįstami žibintai su dienos ledais, nemažos grotelės su bent jau man gan keistais tokiais išsikišimais šonuose, kurių lyg ir nereiktų, norėtųsi nupjauti. Pora rūko žibintų ir aišku bekelės visureigius, primenanti buferio apdaila. Automobilis, nors vizualiai ir netrodo toks didelis, visgi yra netrumpas, jo ilgis 4,47 m. Nuo žemės jis pakilės, klausykite dėmiai, net 22 cm. Tai yra ko gero viena iš priežasčių, kodėl jis toks tinkamas bekeliai. Iš detalių turim arko apsaugas, šiek tiek lengvai ir maloniai tamsintus langus ir, kas man labai patinka, stogo bagažinės laikiklius. Na, o galinė dalis bent jau savo formą, tai man ypatingai primena miesto hatchbackus. Čia turim tokį labai mažytį spoileriuką. Bent jau man pakankamai keistai atrodančius ir keistos formos išsikišusius žibintus, bet čia turbūt skonio reikalas. Toliau turim štai tokias plasmasinės apdailas aplink atšvaitus ir turim kablį, kurio pagalba automobilis gali tempti net iki tonos 400 kg svorį, jeigu priekabai aišku yra papildomi stabdžiai. Įsėdus į vidų automobilio apima jausmas, lyg įsėdau į truputėlį didesnį automobilį, nei atrodo vizualiai. Kaip ir sakiau, jis, na, tikrai pakankamai ilgas. Ir vietos yra iš tikrųjų daug, ir patogia pozicija yra daug ko gero per pirmas 3 minutes. Kas man šiek tiek atrodo keistokai, tai daugybė spalvų interjere. Turim šviesias lubas, juodai bronzinė centrinė konsolė, baltai, juodai bronzinės sėdynės, bronzinį siūlą visur. Nežinau, gal aš toks konservatyvokas spalvų klausimais, bet man čia visko atrodo per daug, galbūt tai tik tai skonio reikalas. Bet galima aišku pasidžiaugti, kad per 193 beveik tūkstančius kilometrų salonas iš tikrųjų nenusitrynės ir išlaikytas, tai arba šaunuolis savininkas, arba geros medžiagos. Aišku, blizgesnės jau apsitrynusios. Pažiūrėkime į medžiagų minkštumą ir kokybę. Tai ten, kur dedu alkūnės, viskas labai gerai, labai minkšta. Nu, čia jau kietokos tokios plasmasės, bet traškėsio kol kas nesigirdi, čia truputėlį minkščiau. Ir čia netgi nėra toks jau visiškai kietas plastikas. Pabandykim patraškint. Na, šioks toks judėjimas yra iš tvirtinimo vietų, bet garsaus traškėsio nesigirdi. Toliau pereikim prie sėdynių, tai apie spalvas nebesigilinkim, tai jau aptariam.
Pačios sėdynės, na, šiek tiek prilaiko iš šonų, bet ne per stipriai, išslysti tikrai galima prie per didelio greičio. Jos labai labai minkštos, bent jau man atsisėdus atrodo, kad jos galbūt netgi šiek tiek per minkštos, nes važiuojant labai labai daug kilometrų, gali pradėti skaudėti nugarą. Tokiuose automobiliuose galima rasti ir elektra valdomas sėdynės, šį kartą taip nenutiko, turim mechaniškai valdomas sėdynės, jos reguliuojasi aukštyn žemyn, pirmin atgal ir labai lengvai reguliuojasi atlošas. Taip pat reguliuojasi ir vairas, jis turi keletą skirtingų padėčių, tai manau, kad tikrai patogią poziciją dauguma jų surastų ir tą padarytų pakankamai greitai. Multimedijos ekranas iš tikrųjų gero dydžio, nepaminu colių, bet iš tikrųjų to dydžio tikrai užtenka, raiška gera. Veikimo greitis, kas mane nustebino, irgi pakankamai geras. Viską surasti nustatymuose ar kažkur pakankamai lengva. Čia yra Bluetooth sąsaja, navigacija, keletas nustatymų ir netgi yra Apple CarPlay ir Android Auto sistemos, kurios aišku veikia tik tai slaidu, bet na, jos bent jau yra ir veikia. Na, o virš multimedijos ekrano turim dar vieną šiek tiek mažesnį ekraną, kuriame matosi klimato kontrolės informacija, dubliuojasi borto kompiuterio informacija, o kai kuriuose komplektacijose, kuriuose yra priekinė vaizdo kamera, vaizdą per ją galima matyti ir čia. Tokia funkcija yra labai labai pravarti, ypatingai važiuojant bekelį, iš arti matomos visos kliūtis, bet kodėl reikia dubliuoti tą pačią informaciją iš borto kompiuterio į kitą ekraną, aš nežinau. Galbūt jeigu vairuotojas truputėlį neprimato, tai ten matytųsi geriau. Iš kitos pusės, jeigu vairuotojas neprimato, tai turbūt jam nelabai reiktų vairuoti. Na, o klimato kontrolę truputėlį minėjau, jos rodmenys matomi viršutinėme ekrane, šioje komplektacijoje yra dviejų zonų, viskas valdoma štai čia esančiais ratukais, visiškai elementariai, todėl dėl to nesiplėsiu, tik pamiršau vieną paminėti dalyką. Šioje komplektacijoje turim šildomą sėdynės, o šildomų sėdynių mygtukai yra ko gero tokie patys kaip 1998 metais pagamintų Imprezui. Bet kas man patinka, tuose mygtukuose dažniausiai naujose automobiliuose turim vietą, kurią paliečiam, sėdynė pradeda šilti, tada mes sustojam prie parduotuvės, išeinam, grįžtam, vėl įsijungiam sėdynių šildymą ir važiuojam. Tuo tarpu čia, jeigu įsijungsiu savo užpakalio šildymą rudenį, tai galiu jį išsijungti tik tai pavasarį ir visą žiemą mano užpakalis bus šildomas. Na, galinio vaizdo kamera mane iš tikrųjų maloniai nustebino, nors vaizdas gal ir nėra toks kokybiškas kaip ten Mercedes-Benz ar BMW naujuose automobiliuose, bet lyginant su ekonominės klasės gamintojais, tai vaizdas yra pakankamai kokybiškas. Turim juostas, kurios sukiojasi sukant vairą, kas padeda parkuotis. Aišku, naktį galimybės išbandyti neturim, įdomu, kaip būtų tada. Vairuotojo rodmenys pakankamai įprasti apynaujam ekonominės klasės automobiliui, turim spidometrą, takometrą ir per vidurį, aišku, turim spalvotą informacinį borto kompiuterio ekraną, tai kuris, aišku, talpina pagrindinę važiavimo ir, aišku, saugumo sistemų informaciją. Viskas valdoma multifunkcinio vairo pagalba, multifunkcinis vairas dešinėje pusėje valdo adaptyvų autopilotą, kairėje pusėje multimedija, o štai čia slepiasi trys maži mygtukai skirti borto kompiuterį. Viskas valdoma iš tikrųjų paprastai ir labai greit perprantam. Pats vairas apsiūtas oda, malonus lietimui, apsivimas lygiai tokios pats spalvos kaip ir visame salone, tai viskas atrodo pakankamai gražiai, o kai kuriuose komplektacijose vairas dar ir šildomas. Na, o dėtuvių gausa automobilis tikrai nepasižymi. Kairiai pusėje mano mėgstamoji vietoj dėtuvės nėra, bet čia yra dangtelis, kuris atsidaro arba labai lengvai išsiema ir čia galite rasti visus saugiklius. Labai labai patogu. Toliau, duryse turim po vietą įsidėti butelį, bet čia tilps ko gero tik tai maksimaliai litrinis butelis ir keletą mažų daikčiukų, tai vietos nėra labai daug. Toliau turim štai čia vietą patogiai pasidėti telefonui ar piniginiai. Du podelių laikiklius, kurių vidurį išėmus tai gali būti ir nemaža dėtuvė. Tada turim vieną vietą keistoką, turbūt telefonui ir kažkam panašaus. Porankis yra maždaug va tokio gylio, čia yra dvi USB jungtis, viena 12 voltų jungtis ir dar viena keista vieta pasidėti telefonui. Ir turim dar vieną pačią paskutinę dėtuvėlę štai čia, kuri yra tokia, sakykim, pakankamai vidutinio dydžio, tai jeigu važiuosite serviso knygo, nelabai tenkas ir tilps. Na, o galiai ypatingai daug komplektacijos elementų nėra, bet čia tikrai yra vietos. Jo sočiai yra mano galvai, čia telpa bene trys pirštai, jo sočiai mano keliam, jo sočiai ir mano pėdam. Tai žodžiu, viskas yra labai gerai. Toliau turim porą kišenėlių, vieną kišenėlę už vienos sėdynės, labai didelį transmisijos tunelį, nes, na, visgi čia keturi varomi ratai. Turim porankį,
kuris yra šiaip labai minkštas, turi du podelių laikiklius. Turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, kas yra labai patogu, jeigu esat jaunas tėtis ar mama. Ir turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios ir mes galim važiuoti atsisėdę kaip blogiausi rajono gangsteriai. Bagažinės talpa 385 litrai, tačiau jeigu čia būtų plug-in versija, ji sumažėtų iki 340 litrų. Lyginant su konkurentais, Mazda CX-3 350 litrų, Renault Captur 450 litrų, žodžiu tokia vidutinė. Dugnas yra toks, negaliu sakyti visiškai dvigubas, bet čia yra maža dėtuvėlė kasdien vežiojamėm daiktam. Turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam, kurie yra labai labai per žemai, keletą tvirtinimų sunkiam kroviniui. Ir viskas. Aišku, sėdynės atsilenkia, kas man labai patinka, sėdynės atlenkus dugnas tampa visiškai lygus ir ko gero, na, bent jau žmogus, kurio ūgis iki 1,80 m, ko gero galėtų čia išsimiegoti dar, sakykim, sąlyginai patogiai. Na, o dabar dažniausiai pasitaikančios modelio problemos. Šiame modelyje pasitaiko problemų su neveikiančiu stabdžių žibintu. Dažniausiai dėl to būna kaltas jungiklis. Pasitaiko atveju, kad Subaru XV modelis užkurtas ant laisvų apsukų dirba neįprastai. Pasikeičia variklio darbas. Tai elektroninio valdymo bloko gedimas. Taip pat pasitaikė atveju, kai naudojant multimediją užstrigdavo ekranas. Tai gedimas, kuris dažniausiai pastebimas šaltuoju metų laiku. Na ir dar viena dažnai pasitaikanti XV modelio problema – sunkiai užsikuriantis variklis. Dažniausiai dėl to kalta prastai veikianti start-stop sistema. Prieš važiuodamas automobiliu į kelią tikėjausi iš tikrųjų prastų valdymo savybių. Visgi automobilis nuo žemės pakeltas 22 cm, tai jis tikrai nėra prispaustas prie žemės ir juolab netgi truputį skirtas lengvai bekeliai. Tai šį kartą mano prognozės pasitvirtino, automobilis iš tikrųjų yra prastokai valdomas. Posūkiuose kėbulas suvirsta ir vieną, ir kitą pusę ir tokia, na, tikrai neduoda to tokio užtikrintumo. Ir jeigu kada nors esat vairavę bet kurią iš senesnių Subaru VRX ar STI versijų ir atsimenat, koks tas automobilis smagus, tai čia yra kažkas visiškai, visiškai priešingai. Jis tiesiog yra nuobodus. Na, o jeigu galvojat, kad aukštai stovintis kėbulas ir didelė prošvaisa lemia didelį komfortą, tai taip irgi nėra. Automobilis kietokas, jaučiasi va dabar pervažiavus kelio nelygumai, duobės, kiekvienas pervažiuotus šulinys. Na, važiuojant per gulinčius policininkus vos 30 km per valandą greičiu, jau ateina suvokimas, kad aš tą darau per greitai. Tai žodžiu, nei labai gerų valdymo savybių, nei labai didelis komfortas. Tarsi, čia nėra nei vieno. Aišku, ne viskas tai blogai. Svarbu pagalvoti ir apie tai, kad iš visų crossoverių, kurie yra pagrindiniai šio automobilio konkurentai, nuvažiavus nuo kelio į bekelę, ko gero, šitas būtų būtent tas, kuris nuvažiuoja toliausiai. Kaip sakė mano kolega, šitas automobilis labai labai gerai išpildo žodį crossoveris. Pavarų dėžė yra automatinė, CVT, čia yra viena pavara, tai tas pavarų permetimas visiškai nesijaučia. Aišku, akceleruojant stipriai, turbūt ir patys girdit, koks garsas pasigirsta salone, bet išskyrus garsą, pats veikimo principas yra malonus. Fakto dėliai dar paminėsiu ir tai, kad iš Amerikos atkeliavę tokie modeliai gali būti ir su mechaninė pavarų dėžė, tai bus 6 pavarų mechaninė dėžė. Kas liečia sąnaudas, tai būtent štai toks 2 litrų darbinio tūrio variklis su pseudo hybridinė mild hybrid sistema ima apie 9,5-10 litrų 100 km mieste. Taip, sąnaudos yra didelės ir taip, 2 litrų Subaru jos yra pakankamai įprastos. Ir jeigu norit tokio automobilio ekonominio varianto, kuris turės mažesnės sąnaudas, tai kažin ar toks pasirinkimas yra. Ko gero, pats taupiausias variantas būtų plug-in hybridas, na ir taupytumėt ko gero tik tai tada, kol važiuojat elektrą. Matomumas iš esmės priekyje yra pakankamai geras, langai dideli, veidrodžiai dideli, priekinis langas labai didelis, man tik truputėlį trukdo vidurinis veidrodėlis, aš jį norėčiau kilstelti į viršų, o čia iki lubų dar bent jau 1,5 cm yra, tai būtų faina tą padaryti, matomumas nuo to turėtų šiek tiek pagerėti. Ir aišku, mane erzina galiniai statramščiai, labai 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 platus ir na net va tiek pasilenkęs į šoną, aš vis tiek kampo nematau. Tai išvažiuoti iš parkavimo vietos tiesiai į intensyvų eismą gali būti šiek tiek sudėtinga. O apie garso izoliaciją turbūt ir patys nutuokėte, iš tikrųjų prastoka, girdisi ir variklio darbas akceleruojant, šiuo metu girdžiu ir vėjo už lango, ir savo padangas.
O jeigu koks nors žmogus važiuoja šalia, tai ko gero girdėsit ir jį. Gal negirdėsit, ką kalba, bent jau jo variklis, tai girdėsit tikrai. Na, o paskutinis apžvalgos klausimas, kaip visuomet, skamba lygiai taip pat. Ar verta pirkti antros kartos Subaru XV? Žinot, labai abejoju. Automobilis vis dar kainuoja labai brangiai, jis nėra nei labai praktiškas, nei labai komfortiškas, nei labai gerai valdomas, todėl siūlau gerai pasvarstyti. Vienintelis atvejis, kada manau, kad galit pirkti automobilį, tai jeigu pastoviai, tai yra kasdien turit 4 varomų ratų poreikį, na ir tiesiog nenorit didelio automobilio. Bet labai gerai pagalvokite. O šiandien su jumis jau atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot. Konkurentų apžvalgas matot ekrane ir sveikinu sulaukus pavasario. Iki!